Pirmą kartą istorijoje Lietuva prie The Ocean Race starto linijos. Tai be kompromise Undersail 2 komandos kova dėl pergalės ir nacionalinės garbės. Tai žmogiškumo akistata su savimi stichijos iššūkiuose. Tai viską įveikiančios vienybės pavyzdys ir kvietimas pasauliui už taikos viltį ir atstatytos Ukrainos ateitį. The Ocean Race lenktynių startą žiūrėkite sausio 15 dieną per TV6.